Sveiki sugrįžę į mūsų kanalą. Šiandien turim greitą darbelį. Realiai pabandysim į vieną dalį sutalpinti. Tai turim Mercedesą. Koks tai modelis? GLC 300. Dažysim lonžeronus ir visą priekį ir tuo pačiu galinį buferį. Galim pasižiūrėti, kas čia vyksta. Turim lonžeronus, gana stipriai užlenkti buvo. Pabandysim juos ištaisyti į gamyklinę padėtį. Kas toliau? Tada dažysim vyrius, kapotą iš abiejų pusių, priekinis buferis, sparnai abudu. Ir tuo pačiu surinksim priekį, manau, ne? Priekį ir galą, nes priekis ir galinis buferis bus GLC 63 dėsis apdaila. Ir arkutės bus abidvi, ne abidvi, 4, bus viskas 63. Ką dar turi skidulį pasakyti? Taip, manau, nieko, čia daug ir nepapasakos. Realiam gali žiūrėti darbų eigą ir pamatysim, kas čia. Kaip matėte, įsirinkom priekį, kad prieitume prie lonžerono. Dabar įsivalysim likusias rudelės, kiek čia yra. Nusivalysim hermetikus, susišpakliuosim, susilyginsim. Užsitepsim naują hermetiką ir eisim prie dažymo ir gruntavimo. Nusišvičiau lonžeronus nuo rūdžių. Tai kas, jei žiūrėsit kebulistai mūsų video, būkit geri, užsigruntuokit pliką metalą. Nes mums darbo realiai gaunasi 2, negi 3 ilgiau. Tai va, dabar metalas realiai viskas be jokių korozijų, be nieko, gražus. Kitų lonžeronų irgi taip pat. Toliau gruntuojamės ir špakliuojam. Išsigruntavau lonžeronus.
užgaudysim duobelę. Išpakliuosim, susigruntuosim ir turėsim kažką. Taigi, Merso projektas juda toliau. Taip pat turim visai įdomų mocą. Buvo kitam garaže. Dabar judėsim su juo toliau. Ir esmė tokia, kad parodysiu jums dabar. Hipermotardas 950 SP. Galingiausias iš hipermotardų serijos. Ratai marčesini, jau gerai, jo marčesini ratai, kaltiniai. Šiaip neblogas, tikrai įdomus mocas. Taigi darysim, buvo sugadintas iš Amerikos grįžęs šitas feiringas, plastikas. Šitas plastikėlis buvo subraižytas ir priekinis snapas, kaip čia pavadinti, snapas, nežinau. Ir duslintuvo apsauga. Tai va, čia turim viską. Nefilmavom, kai ruošiam, nespėjom. Dabar viską sufilmuosim ir žiūrėsim, kaip seksis su tom visom juostelėm padaryti. Tepdukas lieka. Nu, pamatysite eigoje kaip kas. Ir karboninis priekinis sparniukas pamiršau paminėti. Irgi persilakos į matinę spalvą. Aišku, buvo matinis ir prieš tai originaliai. Bet dabar bus viskas naujai šviežiai. Dažymai baigti, galim pradėti rinkti, tad stebėkit. Sudėjom priekinį televizorių, dar dedu gumytės ir dabar toliau dėsim sparnus, tada lempas, kapoto vyrius. Ane dar? Jau pamatysit galutinį rezultatą, tai nustebsite, kaip achujen atrodo. Surinkau priekį. Šiaip atrodo gražiai tikrai. Žiūrėkit patys. Šiaip tikrai gražiai gavosi. Aišku, kaip ir sakiau, ženkliuko neturim. Aš asmeniškai šitos būčiau dažęs juodai. Apačioj juodą blizgantį lipuką. Ir visas grotas būčiau dažęs juodą blizgę. Tada būtų atrodė tikrai piktas Mersas. Aišku, aplink langus, juoda blizgė, ragus, aplink ratus. Nu ir turbūt slenkščius irgi būčiau dažęs juoda blizgė. Arba visas apačias tada balta. Bet tada nebūtų kontrasto. Tai va, vaizdas toks. Bandom susirinkti galinį buferį ir dėsim ant mašinos. Surinkimas kaip ir į pabaigą, realiai viskas kaip ir surinkta, liko galas, bet ko neišvengsime, tai dulkių padažymo. Realiai turim keletą dulkių ant kapoto. Pasirinksim 1500 iš pradžių, po to 2000 ir 3 užbaigimai. Šveisim su mašinėlė, o ant galo poliruosim viską. Šiaip netaip įsistūmėm Mersą, nes nėra nei degimo, nei važiuoja, vairas tik sukinėjasi, daugiau nieko. Tai pažiūrėkit, aprodysim,
kaip atrodo ir kaip padarėm. Tai va, užsidėjo slenkščiai apačioj su pakojais. Arkų nedėjom, kadangi žmogus turbūt dar nusiminės. Buferis sudėtas, kapotas, viskas suvesta. Tai va, čia vadinasi GLC 63 apdaila. Galas, o taip atrodo, difuzorius. Šiaip atrodo gražiai tikrai, ir nieko prieš, bet trūksta aišku ratų. Šiaip gražus. Kaip mato, Ducatio lipdukai, vadinami, šitos visos juostos, yra padaryta užklijuotas lipdukas ant raudonos spalvos ir užlakuota ant viršaus. Bet kadangi Ducatis nepardavinėja šito dizaino lipdukų visiškai, tai bandysime atkartoti viską iš dažų. Tai žiūrim, kaip seksis toliau ir šveičiam. Tęsiant Ducatio temą, pabaigiau klijuotis šoninio plastiko juosteles. Taip pat pabaigiau klijuotis priekinio sparno visas plastikinės dalis, kuriuos apdažyti nereikės. Taigi apie šoninį plastiką dabar dažysim baltą spalvą, paskui eis juodos spalvos eilė ir tada raudonos. Kai nudažysim visas spalvas, ant viršaus lakuosim blizgantį laką. Šitas dažysis kartu su priekiniu sparniuku, irgi apklijuotos plastmasės, nes yra viskas priklijuota su epoksidinė derva, tai laupyti tikrai nenorim. Tai dažom ir žiūrėsim, kas išeis.
vos įsitraukiam detalės, realiai viskas jau ir kaip nudažyta. Kaip matot, pavyko. Šitą kol kas dedam čia. Turim dar bako dalį vieną, kuri buvo sudėtingiausia realiai. Kaip mano, dizainas pavyko ar ne? Parašykit į komentarus. Būtinai parašykit. Pažiūrėkit viena pusė, šiaip realiai kaip ir panašu iš tikrųjų. Kaip ir panašu, identiška, dar jau. Identiška. Dar nesurinkom, pamatysim. Darbas nuostabus. Tad liko keletas smulkmenų. Taip, reikės nulakuoti šitą matiniu laku. Taip pat šitas juodas spalva ir matinis lakas. Tad pijus eis dažyt, o mes renkam toliau. Pabaigiam surinkti Ducati, Hypermotardą. Padarėm viską, ką reikia. Darius tupi, žiūri kaip atspindžiai arba savo spalvas. Aigo. Aigo. Kaip jums atrodo, praneškit komentaruose būtinai. Tai tu parodyk vieną pusę, čia, žinai, čia šitą originali. Originali? Kuri originali? Dabar nieks nenuspręs, kuri originali pusė. Ar ta, kai viskas identiškai. Beje, mes esame ir Contribui, jeigu norit mumis paremt, įmeisim linką apačioj. Dariau, gal galim užkurti? Nežinau. Pažiūrėsim garsą, ar geras ar negeras. Bet viskas originalu. Žiūrėk, žemės nepasiko. Sugam raktelį. Parodyk šarčių, kaip skudėlis jau gražiai atrodo. Galim parodyti. Viskas taip gražiai įsijungia čia. Šiandien mūsų sponsoris yra Dynamit, kadangi G-Energy neatsakė mūsų skambučius, remia Dynamitą. Ir Ducatis mėgsta.